gražiausias žmogas čia susirinkę katedrą duoja. Kaip jūs jaučiatės? Įsiamžinkime visi, filmuokime, dėkime istorijus, apkabinkime savo mylimus žmonės ir pašokime visi kartu. Pakelkime rankas į viršų. Sirfonai, šalia manęs vyrukas, kuris labai žaižaruoja ir aš manau, kad pats metas pristatyti Vaidą Baumilą. Ar galima padaryti triukšmo? Vaidu, kaip aš žaižaruosi?
labai žaižaruoja ir aš manau, kad pats metas pristatyti Vaidą Baumilą. Ar galima padaryti triukšmo? Vaidu, kaip aš žaižaruosi? Gerą vakarą! Ačiū, Mitrič, ačiū, kad parvežė šiek tiek volno.